Lietuvos sveikuolių sąjunga vykdo programą Įkvėpti judėti. Facebook'o grupėje 30 dienų iššūkis galite rasti visą informaciją. Įvairūs aktyvistai, sveiko gyvenimo būdo propaguotojai, treneriai siūlo savo iššūkius. Sveikuoliai pasiūlė ir man sudalyvauti šioje programoje ir sugalvoti savo 30 dienų iššūkį. Pagalvojau, kad iššūkis galėtų būti senas, geras kūlverstis, kurio daugelis jau ir nebemoka padaryti. Kūlverstis, kaip jūs žinote, daromas riedant žemę. Taigi mano siūlomas iššūkis yra per 30 dienų išmokti arba prisiminti, kaip daromas kūlverstis. Senas, geras, vaikystėje mūsų visų, ko gero, mylėtas kūlverstis. Siūlau kasdien paskirti 15-20 minučių ir padaryti tiek kūlverstį, tiek jo parengiamuosius pratimus, tiek tam tikrus stiprinamuosius pratimus ir judesius. Taigi šis iššūkis nėra tiesiog, aš jau padariau kūlverstį, viskas man aišku. Ne, net jeigu ir padarot kūlverstį, siūlau tokią treniruotės eigą. Visų pirma, turime apšilti, paruošti savo kūną, kuris kontaktuos su žeme, kuris turi atlikti šitą labai greitą, labai tikslų judesį. Labai svarbu apšilti rankytės, riešus, pasukinėti pečius pirmyn atgal. Juosmenį. Kūlverstyje mes turime greitai susiriesti kamuoliuką. Vadinasi, mes turim pratampyti ir kojas, pakinklius, nugarą. Labai svarbu prieš darant kūlverstį pratempti nugarą. Geriausia tą daryti gulint. Kadangi kūlverstis reikalauja greitumo, tai labai naudinga apšilimui padaryti ir keletą šuoliukų, kada greitai atliekam kažkokį judesį. Ant abiejų kojų, ant vienos kojos, ant kitos kojos, ant abiejų kojų, aukštų šuoliukų. Na va, kai sušylam, jaučiamės gerai prasitampę, padarome keletą bandomųjų kūlverščių. Tiesiog, kad įsitikintume, kaip jie mums pavyksta, ar mes dar prisimenam, kas tai yra. Darydami bandomuosius kūlverščius, turėkit galvoj, trys labai negeros klaidos, kurių reikia išvengti. Visų pirma, tai galva turi būti apsaugota. Ne galvą dedame ant žemės, bet ją pakišom po savim ir su žeme pirmiausia susiliečia mūsų nugarą. Bum! Ne, wrong, raudona. Bum! Antras dalykas. Kada išsiriedam iš kūlverščio, negalima paleisti pilvo, kad nugara ir kojas nesitrenktų į žemę. Jeigu laikysime priglaudę kojas, mes nuriedėsim ir netgi užteks mums greičio ir pagreičio atsistoti. Mes nuriedam, bet pasileidžiam. Negerai. Negerai. Ir trečias dalykas, tai yra, kaip prispaudžiate kelius prie savo krūtinės. Nepamirškite, kad galima netyčia stuktelti savo dantimis. To reikėtų išvengti. Tai keliai laikomi yra šiek tiek plačiau, toliau nuo savęs. Bum, bum. Norint gražiai ir švariai išmokti daryti kūlverstį, praverčia keletas pagalbinių pratimų. Kūlverstis tai yra mūsų greitas susirietimas į kamuoliuką ir išsitiesimas. Tai pasimokom daryti tos judesius truputį supaprastintus. Pirmasis tai yra po vieną koją. Greitai pritraukiam. Vienas, du, trys, keturi, penki, kita koja. Vienas, du, trys, keturi, penki. Atsigulus ant žemės, darome štai tokį pratimą. Išsitesiam ir labai greit susitesiam į kamuoliuką. Vienas, du, trys. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Labai padėkosim pilvas. Dar vienas pratimas. Paimam kelius ir pasiridenam. Pajaučiam susirietimą. Pajaučiam, kad mūsų nugara susiriečia.
ir mes galim kamuoliuku nuriedėt. Laivelis. Ištiestos rankos, ištiestos kojos, pilvas įtemptas. Mūsų nugara pavirsta į laivelį ir mes galime pasibuot kaip ant vilnelės, kaip ant bangų. Ir tiem, kurie nori dar rimtesnio iššūkio, paskutinis pagalbinis pratimas, tai yra greitas iššokimas į orą ir pagavimas abiejų kelių. Padarėm bandomųjų kulviršių, tada specialių pratimų kulviršio formai gerinti ir tada labai svarbu įtvirtinti. Dar kartą padaryti kokį, siūlyčiau nemažiau kaip 10 gerų kulviršių. Kai šitas iššūkis jums bus jau įvaldytas, galite pamėginti daryti kulviršių neatsitūpę, bet su šiokiu tokiu pasišokėjimu. Iš pradžių paliesdami rankom, pagaudami. Ir tada galite vis aukščiau. Čia jau prasėda toks truputėlį parkūras. Va, ir pabaigai, jeigu visai lengva, pamėginkite paeksperimentuoti su atbuliniu kulviršiu. Atsitupiam. Riedam. Nušokam. Dėkoju sveikuoliam. Puiki organizacija, labai šaunios iniciatyvos. Visus kviečiu dalyvauti 30 dienų iššūkyje. Daugiau iššūkių variantų rasite Facebook'o grupėj. Linkiu gražaus rudens, bet kokiu oru būkime įkvėpti judėti, būkime aktyvus, o su mano iššūkiu, su kulviršiais, trumpam grįžkime į vaikystę.